Sveiki, mėlyjei. Sveiki. Štai ir vėl mes Raudondvario pilyje. O šiandieną mūsų virtuvėje svečiuojasi menotyrininkė, režisierė, laidų kūrėja, Eglė Baltrėnienė. Labas, Eglė. Sveikutė. Sveikutė. Sveiki. Malonu su jumis. Vėl susitikti. Vėl susitikti. Taip pat. Taip, Eglė, tai tu šiandieną mūsų esi virtuvės svečias. Ir, na, mes žinome, kad tu esi irgi aistringa kulinarė. Žolelių rinkėja. Žolelių rinkėja. Turiu tokią silpnybę. Tai mes truputėlį jaučiamės nejaukiai, na, kadangi tu gali mus pamokinti daug ko, bet mes pabandysim kartu padaryti senovinius patiekalus. Pasikeisim patirtimi. Taip, pasidalinsime. Ir šiandieną mes gaminsime du patiekalus. Tai bus Radvilų rūmų pieniška sriuba, visiškai kitokia nei, kad mes įpratę valgyti, bent jau iš vaikystės, kaip aš valgydavau pienišką sriubą su kleckeliais, tokia dar į šliukštę ardavau šaukštelį cukraus, kad man saldžiau būtų. Tai visada, netgi du. Netgi du? Taip, taip. Taip. O tai bus sena su sūriu, tikrai senas receptas ir tai rodydavo tam tikrą statusą, aukštą kilmės statusą, kadangi tik tai aukštuomenė naudodavo pieną ne užbalinimui kaip varguomenė, o grinai pieno pagrindu visa sriuba ir buvo daroma. Ir taip pat bus Radvilų rūmų virėjo Šitlerio pastarnoko, arba tiksliau keptas pastarnokas, bet ypatingai keptas, ne vien tik tai, kad iškeptas, na, visas neluptas arba nuluptas, o tai bus tokie, na, kaip ir blyneliai. Na, pastarnokus jau girdėjote. Taip, tai vadinasi mano dovana jums šį taip. Kartą ir į temą kaip tik, nes tai yra pabarstai, kurie surinkti iš laukų, iš pievų, tai yra ir beržo lapai, ir dilgelis, ir petražolės, ir mėtos, ir čia yra 29 ingredientai. 29? Taip, taip. Tai čia jau yra gynai tavo firminis. Skaičius. Taip, tai yra, ir tai yra, skaitos, jeigu vienas šaukštelis į dieną, galima barsyti ant bet kokių patiekalų, galima piltis kaip arbatą aplikyti, tai yra, skaitosi, kad dienos norma tiek chlorofilo, ką mes gaunam iš augalų, tiek ir vitaminų papildų, vienu žodžiu, nereikia vartoti. Kaip ir kitas, toks pabarstėlis, kaip aš vadinu, tai yra trintos linų sėmenis. Ir reikėtų kiekvieną rytą su kefiru ir su grietine. Čia kažkas yra dar daugiau, ne vien tik tai linų sėmenys. Taip, tai aš jas praturtinu. Jeigu šiaip vartojamos trintos linų sėmenys, bet jos turi šviežiai būti su kavamale, tiesiog sumalamos prieš vartojimą, kad nedingtų tos medžiagos gerosios. Tai čia šalia yra dar erškėtrožės džiovintos, šermukšniai džiovinti ir šiek tiek žolelių taip pat įdėta. Patirinkai viską. Taip, taip. Taip. O čia širdies lašai. Širdies lašai. Aš tai norėčiau pasižiūrėti tuos širdies lašus. Tai vėlgi, Eglė, tai yra tavo kūryba. Taip, taip, taip. Tai, tai dabar papasakos. Tos pačios uogos, tos pačios žolės, viską, ką mums duoda gamta. Jeigu tai yra sausam pavidalė, tai čia jau ir užpiltas su alkoholiu. Taip, taip, taip. Tik tai, nes geriausia tiek, alkoholis ištraukia visas savybės. Tai yra užpiltinė ir Vaistas. Vartojimas 20-30 gramų? Taip. Taip. Nedaugiau? Galima nieko neatsitiks, žinoma. Nieko neatsitiks. Ne, nieko neatsitiks, nes tai irgi yra pagrindė šaltalankių lapai, džiovintos uogos, aronijos, šermukšniai, erškėtogės. Šiek tiek cinamono lazdelė dėta, kardamonas, iš tokių egzotiškų jau prieskonių. Amalo šakelė, jeigu pakelsi ir prieš amalo šakelė tai, yra. Amalas, tarp kitko, kraujospūdį reaguoja. Tikrai. Labai. Tikrai. Gaila, kad negalit pamatyti jūs. Gal kažkur prie šviesą, jeigu prie balto pridės, gal ir matysis. Taip. Na ką. Gerai. Kolekcija mūsų. Tai į mūsų kolekciją. Eglė. Taip. Tai dabar gal jūs tada susikeiskite su Indre vietomis. Gerai. Į viduriuką. Ir, kaip aš jau minėjau, aš manau, kad mes galime pradėti gaminti abudu patiekalus iš karto. Nes ir vienam, ir kitam reikės taip pat ir ugnies. Ir mums šitai sriubai reikės 100 gramų sūrio balto. Sūris yra iš Turgaus. Taip, tai yra kaimiškas sūris. Ir jį reikės susmulkinti gabalėliais. Ir taip pat reikės svogūno.
Mums reikės 100 gramų sūrio, pusę litro pieno, 3 kiaušinio trinių ir 1 svogūno, nedidelio svogūno. O tu, aš norėčiau, kad tu nuluptum pastarnoką, kurį mes virsime, kad kol jisai suminkštės visiškai, kad mes jį galėtume paskui sutrinti į vientisą masę sultinyje. Mes sultinį, paruoštas jau sultinys išvirtas. Taip, turime paruoštą sultinį. Sultinys, kaip mes dažnai ir sakome savo žiūrovams, kad na, niekada neišpilkite. Jeigu virite vištą, susipilkite į maišelį ir taip, šaldiklyje, štai čia iš šaldiklio mes ir turim tą sultinį. Egle, prašau imtis gerai. Pastarnoko. Gerai. Aš susmulkinsiu sūrį ir nulupsiu svogūną. O aš Indrė, norėčiau pieno įpilti. O Indrė, tuo tarpu taip. Indrė, aš prašau. Pieno. Pienas. Egle. Taip. Kokiu aistrų dar be darbo televizijoje tu turi? Įvairiausių. Tikrai. Viena, aišku, iš jų tikrai yra ir maisto gaminimas, nes labai mėgstu ir dažnai gaminu. Tiesa, šiuo metu jau šiek tiek mažiau gaminu, nes vaikai užaugo, jau ir vienas išskrido iš namų. Išskrido, tai tiesioginė prasme? Tiesioginė prasme, išskrido dirbti ir mokytis į Vokietiją. O mažylis irgi taip pat jau suaugęs, tai jau ir pasigamina pats. Tačiau savaitgaliai tai būna visą laiką ir cepelinai, ir plokštainiai, ir netgi ir farširuotos, ir mėsytės, ir žuvytės, tai retkarčiais, nors nesame mėsaėdžiai. Taip, susiejimas toks, taip. Kaip smagu. Taip, nesame mėsaėdžiai visi, bet kaip sakant, nebraukė jiems retkarčiais. Taip liaudiškai pasakyti. Bet tai, kad ir būtina įvairaus maisto. Taip, aš manau, kad mūsų šalis yra toj plotmėje, kad negalim būti visiškai vegetarais. Aš jau sūrį supjausčiau, štai kaip tik subersiu taip. Į pieną. O svogūną reikėtų labai smulkiai supjaustyti. Taip, svogūną supjaustyti reikia labai smulkiai, tam, kad jis virdamas piene, na, visiškai ištirptų. Todėl, kad ne visi mėgsta svogūną sriuboje. Taip. Pieną reikia pastoviai maišyti, nes visi žinom, kas yra pienas. Pabėgs iš puodo. Taip, ant viryklės. Taip, čia mes turime šiukšliadėžę. Tai jūsų šeimoje yra tikrai tokios gražios tradicijos, kai susirenkate savaitgaliais visi kartu, kažką tai gaminate. Būna ir gaminame, būna kartais. Ir šiaip išvykstame kažkur tai papietauti. Egle, o ar laikantis tų tradicijų kulinarinių, ar mama kažką močiutė perdavė pačiai? Nu, močiutė yra viena patiekala perdavus, kurie turbūt, nežinau, iš mūsų giminės turbūt aš viena taip išlaikiau, nes man kažkaip vaikystėje labai įstrigo. Tai yra tie mūsų nevalgomi juodi grybai, žydukai vadinasi, kaip jie jaučgrybiais vadina visi įvairiai jos. Tai tie juodi grybai yra sumalami mėsmalę, pakepinami aliejuje ir būtent tam rankų spaudimo saulėgražo aliejuje, kuris yra nerafinuotas. Kur kvapą tokį specifinį turi. Taip. Tai tam aliejuje uždedama pomidorų pastos ar kečupo, kaip kas labiau mėgsta ir nori. Ir vienu žodžiu tokia. Anksčiau turbūt gaminama būdavo iš pomidorų. Nu, paprastai pastą jau tarybiniais laikais pastą naudodavo arba tą kečupą. Taip. Senovinį, kur dabar yra Kėdainių senovinis, tai buvo Kėdainių vienintelis turbūt. Nu, tai aš bent jau jį atsimenu iš vaikystės ir tokius darydavo ir šviežius tos grybus ir darydavo į stiklinikus, uždarydavo ir visą laiką per Kalėdas, per Velykas, per visą šventas. Taip. Ir aš atsimenu su juoda duona, mano pats skaniausias patiekalas buvo. Na va, kaip smagu. Tai to išlaikius tikrai nebuvo nei vienų metų, kad aš jų nepasidaryčiau. Va taip. Tai vaikams reikėjo perduoti šitą receptą. Moka gaminti jau šitą? Jie moka gaminti viską, tik tai grybų nevalgo. Grybų nevalgo niekas, nei vaikai, nei vyras. Tai čia vienintelė namuose. Aš savo darausi ir svečius vaišinu.
Šita sriuba reikalauja šiek tiek dėmesio daugiau negu visos kitos. Ją mylėti reikia vis pasuoti. Taip, ją pasuoti glostyti, maišyti taip. Reikia. Taip, kad jinai dieve pienas neišbėgtų, nes paskui turėsim daug bėdos. Taip. Tai pastarnokas paruoštas, bet taip, ne visiškai. Jį reikia supjaustyti. Taip, dabar pastarnoką reikėtų supjaustyti tokiais, na, išilgais gabaliukais. Gerai, supjaustysiu. Štai. Šiaudeliais. Ir šiaudeliais, bet kadangi podelis yra trumpesnis, tai reikės... Taip ir pusę. Taip, trumpesniais gerai. Šiaudeliais supjaustum. Gerai. Aš to tarpu... Labai įdomu, tikrai nedariau tokio patiekalo. Taip. Niekada, nors pastarnokus tai visokiam... O pastarnokus kaip dažniausiai naudoji? Aš juos mėgstu, kaip sako daugas, kad pastarnokas atitinka vištieną tiesiog. Tai yra paprasčiausiai šiek tiek ar apverdama, ar tiesiog blanširuot galima. Ir riekelėmis, kiaušinis džiuvėsieriai ar kiaušinis tiesiog miltai. Ir truputį prieskoniukų ir kepinama aliejui. Prieskoniukai šitie turbūt, ar ne? Ne, bet aš prieskonius mėgstu ir pirktinius, bet šituos mes, taip, mes naudojam vietoj papildų, vietoj visų, taip naudojam labai, aš stengiuosi ir vaikam į maistą visur, ir net ir jogurtus įdedu tokių visokių, kad... Sumaišęs, kad būtų vitamino... Kad būtų tiesiog, tai yra mūsų tie... Vaistinių brangieji probiotikai, tai taip pat yra ten didžiausia ten, jūsų, galima taigi jūsų sudėtyje yra gysločių sėklelės, pagrindinė sudedamoji dalis. Ir tos pačios linų sėmenys, tai kam juos pirkti kapsulėje. Bulijonas jau verda, galime dėti pastanoką. Gerai, tai aš gal... Aš paduosiu. Gerai. Manau, kad puikiai čia išvirus. Nesvarbu stebėti pieną, kad pienas neišliptų. Ne. Na, štai. Taip. Kiek laiko verdam? Verdam tol, kol jie suminkštės. Tai jau čia gali būti irgi apie 20 minučių. Egle, taip. Na, vis tik tai tu daug skiri laiko įvairių užpiltinių gamybai. Ar iš tiesų daug čia užtrunka tą daryti? Tai daugiau vasaros toksai pomėgis, kada darbų šiek tiek mažiau, nors aišku, tu darbų užtenka visada, bet tai tiesiog, kadangi pramoga, taip, gyvenu šalia gamtos ir nu, vis galvoju, kad nesame tiek save kažkaip tai nemylintis, kad galėtume pilti į save bele ką. Teisingai, be abejo, reikia visada žiūrėti, tai manau, kad taip, tiek valgai, tiek geri, reikia šiek tiek žiūrėti. Ir ką skaitai, taip, su kuo bendrauji. Ir kaip sako, alkoholis nėra labai gerai ir netoleruotinas, bet retkarčiais, nu, norisi. Ir kiek jis taip, ir už tai ir tikrai darau, ir vynus darau, ir pienių vyną esu darius. Mes taip padarom pienių vyną. Taip, žinau. Žinai, užpiltinės jau čia turbūt, bet užpiltinė būtent atėjus iš tėtės mano, nes jisai tai buvo štai, visą pasirodo, laiką. Kad ir tėvelis taip, dar... Taip, na. Užpiltinės darydavo tėtis ir darydavo, jau šiandien dienai jis prašiau jaučiasi, tai nebedaro, tai aš perimus ir už jį ir už save. O jis darydavo puikiausias svarainines ir tai, ką pardavinėjo lentynuose mūsų parduotuvių, tai ten toli gražu ne tai, ką aš esu įpratus taip. Matyti ir ragauti. Taip, o naujausias turbūt ir įdomiausias dalykas tai yra šaltalankių lapų trauktinė. Taip, dar būtent dar lapų, ne uogų, ne... O kada reikėtų rinkti lapus? Šaltalankių lapai renkasi iš tikrųjų iki liepos vidurio, bet viso žolės faktiškai yra, nu, daugumas tų žolių, kurias, ar tai arbatų fermentavimui, ar tai užpilti jau degtinę, tai yra geriausiai renkamos joninių, prieš joninės, prieš po joninių. Ta prasme, taip, tai yra iki liepos vidurio. Ir kol jie dar minkšti, kol nesumedėja ir to šakelės viršutinės, taip, principė, birželio mėnesį yra labai gerai birželio visą mėnesį rinkti šaltalankių šakeles su lapais ir užpilti, geriausiai užpilti būtų 60 laipsnių, tai spiritu jau
sakykime taip, ar tai padarius degtinę, nes skaito, kad serotoninas tik tai prie 53 ar 55, tiksliai negaliu pasakyti, bet tik tada išsiskiria, tai yra grynas laimės hormonas, ta prasme. Tai medžiaga, kuri teisingiau, kuri pas mus tą laimės hormoną skatina gamybą. Taip. Ir skonis, tarp kitko, tikrai labai skanus, galima šiek tiek medum paskaninti, kas mėgėjai yra saldesnių trauktinių. Aš niekada viską natūraliai darau, tikrai neskaninu. Tik tai gaunasi, kadangi panašus laikas, tai būna jau avietinė užpilta ir mes radome, dar atradome su artimų draugų ratu, kad tai labai skanu yra aviečių užpiltinė ir būtent šaltalankių lapų užpiltinė, toks kokteiliukas, tai labai puikiai. Labai puikus. Aš manau, kad kai ateis tas metas, kai reikės rinkti, tai gal kartu tada mes rinksime ir parodysime, ką daryti. Tikrai puikiai, nes tikrai birželio mėno, tai yra visų turbūt žolių ir arbatoms galima, būtent šitą yra gervogių lapų arbata, kuri nepaprastai skani ir labai neteko girdėti apie gervogių lapų arbatą. Taip, mes daug ko kažkaip tai bet tai yra fermentuotos arbatos, jas reikėtų fermentuoti. Na, sriuba jau kaip ir išvirė, nesuminkštėjo svogūnai. O pas mane pominkštė. Jau pasternokai taip pat. Taipogi. Taip. Sriuba taip, beje reikia, kad jinai atauštų. Šiek tiek atvėstų, kad mes galėtume supilti trynius. Kad kiaušiniai nesigautų, jeigu dėsime dabar. Tai aš per tą laiką košiu turbūt. Taip, pasternokus mes nupilame nuo sultinio. Taip. Man kokie šaukštelį. Taip, šaukštą. Dabar galėsime trinti. Ką paragavom, ko čia gavosi? Paragaujam. Labai skani sriuba. Logiška kokia. Tokia. Labai, labai įdomus skonis. Tarp kitų, ir sūris visiškai nepasileido, kaip aš prognozavau. Taip. Sūris nepasileidęs, svogūnai priduoda saldumą šiek tiek sriubai. Taip. Labai, ir labai dera labai su pienu, įdomus su sūriu. Ir kiaušinių trinys. Nu, skanu. Labai tikrai kreminė, tokia tikra kreminė. Taip. Dar norėjau paklausti apie tavo kūrybą. Ką teko filmuoti, kokias laidas kurti? Na, pagrindė tai, aišku, yra fondo spaudos radijo televizijos remiamos laidos. Tiek su savo VŠI darau laidas, tiek ir Inito televizijos yra kultūrinės laidos, tai ir Miesto lobynas, ir Kultūrinis Kaunas, kartu su kolega Sigitu Valatka darome. Pati esu kūrus ir keletą filmų, šiame tarp kitko antrą kartą vėl kursiu Kaunas Jazz filmą, kurį kiekvienais metais žinom. Užsakomas, nes 2011 metais kūriau jubiliejinį jų 20 metų ir šiemet vėl paprašė organizatorį. Tai vėl bus toksai didelis ir smagus darbas, nes tai yra tas kelias dienas jau tenka ir dieną ir naktį ir palakstyti ir padirbėti. Tai labai įdomu. Tai labai įdomu. Labai intensyvus džiazo gyvenimas kaip tik vyksta tuo metu. Ir dieną, ir naktį. Pastoviai. Taip, ir seišinuose tenka būti. Taip, tai čia jau būtinai. Kaip be to. Tai, nes jeigu noris atspindėti visas tas pusės, šiemet išduosiu paslaptį, šiek tiek daugiau dėmesio kreipsim į pačius organizatorius, į tai, kas vyksta ne scenai, ne ta parodomoji pusė. Užkulisiuose. Taip, tai, nes visą laiką yra rodoma toks, daromas kaip
kaip metraštis, ta prasme, tai yra tiesiog elementariai parodomi, kas grojo, kad nepraleidžiant nei vieno atlikėjo, ten šiek tiek toks standartas tas interviu, kūrinukas, tai šiemet truputį pažiūrėsim iš kitos pusės, sakykim, taip, įdomu. Iš nugaros scenos. Taip. Šis laikotarpis yra toks, kad laukiam dar rezultatų ir kokius projektus, rašom projektus, kokius laimėsim, kokius ne. Ta prasme, bus aišku, ką vėl, ką kursim, ką darysim kitais metais. Kaip ir toliau, taip. Tai aš jums siūlyčiau dar paragauti ir mūsų keptų pastarnokų. Jo, čia labai įdomu. Taip. Sriuba be galo skani. Mes galim šitų blinelių, kaip šnekėjom, galim pabarstais tais truputį pabarstyti. Ar padažą, ar pačius blinelius kaip... Ant kiekvieno gal skirtingai galima pabandyti. Kad paragauti. Taip, paragauti, aš taip įsivaizduoju. Taip. Aš kažkaip tai skonio labai nepakeis, bet galima ir bet gal, labai gal... noris ir vienų jų paragauti. Taip. Jo, o po to užsidėti tik tai, kad skonis būtų gerai, kažkoks taip. Aš irgi paragausiu vieną. Ir aš noriu. Kaip viso, matom, kad jau pavasaris... Atėjo. Gamta aš tai prabūdus, valgysiu su rankomis, man labai gamta skanu. Gamta prabudus ir kaip va, matom garžuolę, raktažolių lapai, pienių lapeliai jau. Agli, bet šiuo metu, kur tu prisirinkai, lyg tai dar nėra. Tiesiog prie namo auga. Yra pamiškėse tikrai, kur šiltesnės vietos tikrai visur yra. Nes garžuos jau tikrai prieš šitos sniegus jau buvo, prieš paskutiniuosius sniegus jau buvo išdėlė. Būtinai reikia vieną paragauti, o po to prisidėti ko trūksta. Koks skanus blinelis pas pastarnoko. Tikrai skanu. Labai. Toks švelnus, toksai tirpstantis burnoje. Galime pasidažyti ir į grietinės padažą. Padažas turbūt galima kokį nori. Kokį nori. Netgi turbūt su kastiniu, netgi, sakyčiau, man primena šiek tiek, kaip geros kokybės būna kroketai bulvės su varške, teisingai? Taip, panašu. Yra toksai skonis, bet labai skanu. Labai skanus, tikrai. Rekomenduojam. Nagi, ne taip prastai, mūsų protėviai valgė pasirodo. Ne, tikrai. Mūsų protėviai labai gerai valgė, tarp kitko. Negali pasakyti, kad jie nebuvo gurmanais. Gurmanai? Aš manyčiau, kad vis tik tai gurmanai lietuviai visada buvo. Tik tai matyt, tas sovietmečio laikotarpis sunaikino visą virtuvę tradicinę, kas yra labai apmaudu ir neišliko. Nors... Štai įpratino prie chemijos. Taip, įpratino prie chemijos, bet kai pradedi ieškoti, paaiškėja, kad išliko daug tikrai ir gerų receptų, ir netgi knygų kulinarinių. Na, su tais receptais, tai žinot, kažkas tai yra nepasakyta, kažkas tai galvoji, gamini ir galvoji, palauk, kažko tai čia trūksta. Ir bandai ir atgamini tą receptą paprasčiausiai. Man tai toks įspūdis aplamai susidaro, kad netgi daugiau vos nespecialiai slepiama tai yra, nes kažkam tai nepatogu, kad mes eisim atgal į gamtą, kad mes vartosim teisingus produktus. Galbu. Gerus. Galbu. O tai kur tada farmacijos pramonė dės? Ir valelios tokias valgysime. Man tikrai, žinokit, ir pasigirsta, ir tiek spaudoja visur turbūt. Kad būtent taip, ar ne? Matot, kad slepiama, kad nevartot, nieko nėra, aš duosiu geriau papildą valgyje. Tai pagalvosi, tai galų gale koks tikslas tada į tas mėsas ir viską dėti, tuos chemikalus, hormonus ir visą kitą. Taip. Taigi visi puikiausiai supranta, ką tai duoda žmogui, teisingai. Sunku susilaikyti, pradėjus, sunku sustot. Oi, labai tokie skanus. Na, ir mūsų laidos pabaigai, paprastai mes pakalbam apie afrodiziakus. Egle, ką žinai? Žinau labai daug iš tikrųjų. Šitos laidos neužtektų. Supratom, nes su žolelėm, kas liečia, nu taip kur ne. Ne tik žolelės, turbūt jeigu ieškosim pačiam maistai irgi, na... Vienas tokių mano turbūt mėgstamiausių ir ką žinau, ypač svečiai iš Ukrainos, kaip atvažiuoja, tai yra jau tokio vyresnio amžiaus, kurie labai mėgsta ir jiems kažkodėl labai svarbu išlaikyti tą savo vyriškumą. Jau. Visą laiką atvažiuojant, dažniausiai atvažiuoja tai jau pavasarį arba vasaros pradžioje, ir visą laiką prašo, kad pas mus aplink namą irgi labai daug sraigių. Ir gaminamės irgi. Taip, būtent aš manau, kad turbūt tos raigės, tai tikrai yra toks
sakykime, vyrams bomba. Taip, o ne, čia... Nežinau, kur jie paskui tą energiją deda, tai jis... Deda, kažkur tai deda. Taip, bet tai sakau, jau čia pajokavimuose tokiuose yra šitas. O šiaip tai turbūt tikrai ir to žolės, ir arbatos, ir... Beje, senuose receptuose taip, irgi randu apie sraigės, kad būtent ir taip, jos buvo taip, naudojamos. Kaip afrodiziakas, taip. O Lietuvoje kitų sraigių pilna yra. Pilna, bet tai nieka, nėra to, nu, su jom daug žaidimo, daug darbo, jeigu jas teisingai išvalyti, paruošti, taip, tai taip. Reikia tam skirti laiko. Tai man atrodo, kad mes irgi skirsim visą laidą taip, sraigėms ir parodysim, kaip reikia pasigaminti. Ir visokių... Na, Egle, o čia ar... Kažkas yra bendro, nes čia yra širdelė, štai. Taip, aš tai pavadinau, kad tai yra širdies lašai, jie iš tikrųjų yra... Yra širdies lašai. Jie taip pavadinti todėl, kad jie stimuliuoja kraujotaką. Ir tiek... Pas ką, denos... Taip, denos kojos ir čia yra visos sudėdamosios dalys, kurios tikrai... padeda tai kraujotokai ir normalizuoja kraujospūdį, tai yra kitko. Taip, aš manau, kad čia puikiausiai galima tai pavadinti irgi afrodiziako, aišku, tai labai nedaug turėtų būti. Tai geriama po šaukštą ar ten po 20 gramų galima skiesti vandeniu. Tai yra tonikas, kuris daugelis tonikų tarp kitko labai kelia kraujospūdį, o šitas tonikas būtent jį stabilizuoja. Reguliuoja. Bet čia irgi senas receptas. Taip, tai yra aronija, gudobelė, šaltalankių šakelės, lapai, uogos, erškėtrogės. Lazdelė cinamono, kardamonas ir dabar dar galvoju kažką tai dar tokio šešiūlo. Kaip visada būtyli reikia, kažkas tai dar bus. Neišduoti, iki galo neišduoti. Ne ką, paragaujam. Tai irgi tai fantazija, improvizacija. Tikrai labai malonus gėrimas, malonus aromatas, kvapas. Ir svarbiausia, kad po nedaug, tai sveikatai padeda. Taip. Egle, dėkui tau už dalyvavimą mūsų laidoje. Už savo žiniom. Taip, už savo patirties pasidalinimą. Manau, kad šiandieniniai mūsų patiekalai taip pat patiko. Ir būtinai blinelius darysiu dabar. Taip, ir rekomenduojame mūsų žiūrovams taip pat pasigaminti. Ir sakome, iki kitų susitikimų. Iki.